Italijos dieną. Nelabai mes matome, bet užtat fairverkai labai gražiai matosi. Matosi. Dar mes turim keletą akimirkų. Vat tenais matosi operos namai. Mes čia turime Harbour Bridge'ą. Harbour Bridge'as, kuris jungia pietinį Sidnėjų, kurį mes dabar žiūrime, ir šiaurinį, kur mes dabar esame. Tai vat. Turėtų būti dar fairverkų visas šou.